Nu tai ką, sveiki visi, su jumis Doda. Ir ką, žaidžiame Entus Laimą. Naujas vaipas, nauji dalykai visokie, biomai, viskas ir taip toliau. Žiauriai faina, vakar prisijungti negalėjau apie 30 minučių, jeigu ne daugiau. Tai va, šį čia pradėjau statyti vakar jau savo melon fermą. Dar pakol kas aišku statysiu. Tai va, tai varysiu dabar dirbto ieškotis ir dastatinėsiu po biškį. Jau turiu 36 tūkstančius, vakar radau spavnerį, išsikasiau ir pardaviau šiandien. Tai va. Tai tokie va reikalai. Gerai. Dabar kaip man čia išlipta, jeigu ten yra. Tai dar gavau. Ai, kaip tik gal su jumis ir nueisim dabar, pačioj pradžioj. C1. Gavau generolo raktą. Vakar, aišku, naktį gavo visi nuo modės, nes prisijungė 130 žmonių. Tai visas serveris gavo po raktą. Tai varom atidarysim. Ir tada aš varysiu ieškoti dirto, statysiuos ir prisijungsiu, kai baigsiu pirmą sluoksnį nors. Kad neužtruktų video. Taip. Ai, ten turbūt bus. Aha. Generolas. Nu ir ką gausim? Būtų gerai labai hoperį gaut. Šūdas. Būtų geriau hoperį gaut. Gerai, taip, tai. Varau atgal. Varau ieškot dirto ir prisijungsiu, kai jau susirasiu ir pastatysiu pirmą aukštą nors. Tai vat, gerai, iki. Nu tai ką, grįžau. Pasidariau pirmą aukštą jau. Tai dabar reikia tik tai sėklų. Turiu 4 sėklas lygtais tik tai melenų. Reikia sėklų ir pasistatinti ir baunų šiaip reikėtų, tai skeleton kaulų tų, kad greičiau išauktų. Tai va, tai bandysiu dabar jų gauti, statysiuos, iškart turbūt pasistatinsiu tuos 4 nors ir tada pradėsiu statyti dar vieną aukštą ir bandysim taip daryti tada. Tai va. Gerai. Prisijungsiu, kai jau kažkas įdomaus bus. Tai ką, prisijungiau, jau pasisodinau biškį melino, bet neturiu daugiau ir seeds ir tų bones, kad pasididinti juos iš karto. Tai va, tai darysim. Padariau biškį klaidą, nes reikėjo turbūt daryt ne aukščiau vienu vandeniu, o žemiau. Nes jeigu tiesiog va taip padarai tą žemę, išdirbi, tai jinai nesugeria vandens, turi pasiliet vandenį. Nu tai bet nieko tokio, į viršų kai darysiu, tai nusileisiu aš to vandens, kad būtų. Tai vat. Tai gerai, ką, bandau tada statytis dar vieną aukštą. Ir tiek. Nu tai ką, chebra. Radom spawnerį, eisim spawnerį išsikast. Reikia tik šil knygos. Ir visiems nieko gero neduoda. Reikia šiek tiek deimantų geriausia būtų. Paleistuvių pasiskolinsim deimantų ir reikia susikrafti ant pikeksą. Pabandyt gauti šiltačą. Jau pasikeitėm spawnerį į creeper, bet šiltačą neturiu.
Jau einam į ačiū, reikia nusipirkti ir neknysiu su proto. Čia mačiau net Hirito. Yra silk touchas. Breaking 3. Fortune 4. Breaking 10. Ne, nu šito nereikia. Nu ką daryt, kai reikia. Gerai, turėjom išleisti pinigų, bet ką padarysi? Nu, tikiuosi, kad gausim. O, labai gerai. Kažkur, dar mes buvom radę tų čia spawnerių daug labai, bet... Ai, bet aš pinigų neturiu. Šiaip realiai norėjau iškasti turbūt. Jo, rado spawnerius. Aišku, buvom susiradę. Buvom čia suradę tų spawnerių, na aišku, kiek aš dieną beveik nežaidžiau. Tai kažkas turbūt surado jos ir išsikasi. Greičiausiai taip ir bus, nu kitaip tai. Šiaip supradinkti negali. Tai vat. O, nupirko kaip tik. Gerai, atsipirko mums pikas. Eu, kur nubėgai? Eu. Ajoj. Ai, turbūt tik vienas spawneris šį kartą bus jo. Tai... Varysiu dar ieškotis, po kol kas stabdau tą... darimą Melon Fermos ir bandysiu taip ieškotis. Gerai, tai iki susitikimo, kai rasiu dar vieną spawnerį. Nu tai ką, hebra, turiu blogą žinę. Kasiausi, ieškausi spavnerių ir įkritau į keivą gan gilų ir nusižudžiau ir mano daiktai visi pilnai išsitrynė, nes atėjau pagal koordinatės atgal į tą pačią vietą, kur kasiausi, nieko neradau. Tai daiktus praradau visus savo pikeksus, kuriuos turėjau praradau, tai dabar pradėsiu viską iš naujo rinktis, eksus, viską ir panašiai. Tai turbūt, hebra, manau, šiuo momentu baigsim video. Man reikia vis tiek susirinkti daug labai resursų visokių. Melon seedsų, reikia susiečiantinti eksą su fortune, kad būtų, kad galėčiau tų daugiau visokių
ir pasistatyti. Ir pradėsiu šiandien ar 5 aukštus padaryti termo smėlio. Tai va, Hebra, tai dabar esu netcherį, ieškusi XT pradėsiu ieškotis ir tik kvarcą ieškusi. Tai čia tolimam mūsų projektui, tai aerotermai bus kvarcas. Tai va, tai manau ties tuom baigsim video. Realiai gaila, kad taip gavosi, nes tikrai toliau ieškojas partnerį, kad reikia dabar viską iš naujo atgauti ir panašiai. Tai va. Tai gerai, Hebra, ką, iki kito karto, iki susitikimo ir laukit naujų serijų.